Ar žinote, ką reikėtų daryti įvykus avarijai Baltarusijos atominėje elektrinėje? Visų pirma, nepanikuokite. Sandariai uždarykite visus langus, duris. Jeigu langai ir duris nesandarus, jų tarpus apklijuokite lipnia juosta. Maisto produktus sudėkite į sandarius indus, kad ore pasklidusios radioaktyviosios medžiagos jų neužterštų. Nepamirškite, kad gerti vandenį iš šulinių ir valgyti lauke augantį maistą gali būti pavojinga. Taip pat turėkite pasiruošę geriamo vandens buteliukų. Ar turite išvykimo krepšius? Išvykimo krepšiuose turi būti tiek atsargų, kad galėtumėte saugiai išbūti bent 72 valandas. Nepamirškite, kad jums reikės maisto ir geriamojo vandens, šiltų drabužių, radijo imtuvo, kad galėtumėte sekti naujienas, svarbiausių dokumentų, žaislų vaikams, svarbiausių indų. Puiku! O dabar laukite rekomendacijų per nacionalinį radiją ir televiziją. Gali būti rekomenduojama likti namie ir keletą dienų neiti į lauką. Arba evakuotis. Jei Baltarusijos atominėje elektrinėje įvyktų avarija, radioaktyvusis debesis priklausomai nuo meteorologinių sąlygų Lietuvos teritoriją pasiektų per maždaug valandą. Jonizuojanti spinduliuotė yra nematoma, nejuntama, neužuodžiama, tačiau veikia gyvus organizmus. Daržovės ir vaisiai augantis lauke, nesvarbu ar kieme augantis obuolys ar javų laukai, gali būti pavojingi, nes ant jų gali nusėsti radioaktyviųjų medžiagų, kurios turi žalingą poveikį gyviems organizmams. Todėl, jei per nacionalinį radiją ir televiziją skelbiamas evakavimas, atidžiai klausykitės ir sekite nurodymus. Tie, kas turi savo automobilį, galės vykti pasaugioje zonoje gyvenančius artimuosius. Tik prisiminkite, kartais evakavimosi metu keliai gali būti užblokuojami, todėl išvykdami rinkitės tik atsakingų institucijų rekomenduojamus maršrutus. Žmonių, kurie neturi transporto priemonės evakavimo, organizuos savivaldybės, kurios nurodys vietas, iš kurių bus surinkami evakuojami gyventojai. Visi evakuojami gyventojai privalės vykti per tarpinį gyventojų evakavimo punktą, kur bus patikrintas jų radioaktyvusis užterštumas ir, jei reikia, atliktas dezaktyvavimas. Jei dar neišvykote, bet manote, kad ant jūsų kūno ar drabužių galėjo patekti radioaktyviųjų medžiagų, drabužius atsargiai nusivilkite. Įdėkite į sandarų plastikinį maišą ir laikykite tokiai nuo žmonių ir gyvūnų. Tuomet nusiprauskite patekančių šiltų vandenių su muilu. Odos stipriai netrinkite, tik gerai ją nuplaukite. Plaukus plaukite tik šampūnu, nenaudokite kondicionieriaus. Prausiantis reikia stengtis, kad užterštas vanduo nepatektų į akis, burną ir nosį. O ką daryti tiems, kurie gavę informaciją apie įvykusią branduolinę avariją negali slėptis namuose? Tam yra skirti kolektyvinės apsaugos statiniai. Kolektyvinės apsaugos statiniai dažniausiai yra mokyklos, gimnazijos, sporto centrai. Pasidomėti apie juos galite internete adresu lt72.lt. Ar jau jaučiatės ramus? Nurimkite. Jei esate pasiruošę ir žinote, kaip elgtis, nerimauti nėra ko. Dar kartą prisiminkime, ką daryti įvykus avarijai Baltarusijos atominėje elektrinėje. Pirma, sandariai uždarykite langus ir sudėkite maistą į sandarius indus. Tuomet laukite nurodymų per nacionalinį radiją ir televiziją ir niekur neikite, kol nebus pranešta, kad išeiti saugu. Jei bus nurodyta evakuotis, išvykite savo automobiliu arba su savivaldybės organizuojamu transportu. Bet kokiu atveju, evakuotis reikės per tarpinį gyventojų evakavimo punktą, kur būsite patikrinti dėl radioaktyviojo užterštumo ir esant reikalui dezaktyvuojami. Tačiau nepamirškite, pasitikėkite atsakingų institucijų teikiamą informaciją ir vykdykite teikiamas rekomendacijas. Tik taip maksimaliai būsite apsaugoti jūs ir jūsų šeimos nariai.